Oh,
Gerbiamas Lietuvos Švento Kazimiero ordino didysis magistre, ordino damos, riteriai ir mėly bičiuliai, broliai ir seserys, visi ordino nariai ir garbūs svečiai. Ordino vadovybės vardų širdingai sveikinu jūs susirinkusius arkikatedros Švento Kazimiero Lietuvos globėjo koplyčioje. Susirinkom tam, kad apmastytume ordino nuveiktų darbų esmę, pasisemtume naujų jėgų priesaiką priimtų įsipareigojimų vykdymui. Taip pat papildysime ordiną naujais nariais. Šių metų ordino šventinė sueiga ypatinga tuo, kad joje dalyvauja svečiai iš Italijos, Romos Švento Kazimiero ordino didysis magistras, princas Filippo Maria Pellegrini. Ir Maltos ordino magistras baronas Paolo Calabro. Lietuvos Švento Kazimiero ordinas yra gyvenimo išminties, širdies ir proto tvarinys, kilnių idėjų realizavimo šaltinys, kuriame tarpsta taurumas, dorovė, gerumas, meilė tėviniai ir artimui. Ordino veikla grindžiama dvasinio brandumo principu gyventi darant gerą. Priveria bonų pacientų. Jau 14 metų šis ordino kvietimas jungia drąsius išmintingus žmonės. Ypač ilgame istorijos šimtmečių lietuvių tautos darbų ir kovos kelyje už gražesnį, tauresnį, teisingesnį gyvenimą, už Lietuvos laisvę ir nepriklausomybę. Šią iškilmingą progą leiskite perskaityti ordinui skirtas pagarbos eilutes. Į Lietuvą atkeliavo Švento Kazimiero ordinas. Keliavo jis šimtmečius istorijos pieškeliais, dinastijų properšom per Baltų ir Slavų valdovų žemės. Per jų bičiulystę, per melą ir klastą, senolių gadynės, karų žymėtas likimo gelmes. Tegu skamba plačiai po visą Lietuvą ir pasaulį Švento Kazimiero ordinas. Tegu dirba žmonėms, tetarnauja kilniems, gerumo ir meilės, vilties idealams. Lietuvos Švento Kazimiero ordino šventinę sueigą skelbiu pradėtą. Toliau žodį perduodu ordino kancleriai Virginijai Apanavičiai. Gerbėjai Švento Kazimiero, riteriai, damos, tikrieji nariai, nariai rėmėjai, svečiai. Gerbėjas kancleris Petras Juodelė jau pristatė du mūsų svečius. Šiandien mes turime dar ir trečią, pirmą kartą atvykusi į Lietuvą, Švento Kazimiero ordino Italijoje, Toskanos vadą, dar trečią mūsų svečią, Simone Barantini. Šiandien susirinkome į Švento Kazimiero 557-ųjų gimimo metinių minėjimo iškilmes. Kaip ir visada, šiandien teiksime nario rėmėjo pažymėjimus, tikrojo nario aktus, damų regalijas ir popietinėje mūsų iškilmių dalyje Švento Kazimiero garbės medalį. Popiet valdovų rūmuose 16 val. Laukiame jūsų visų
koncerte, labdaros koncerte, viveriamonų paciento gyventi darant gerą, kurio aukos bus skiriamos dabar asociacijos Švento Kazimiero ordinas vykdomoms socialinėms programoms plėtoti. Skelbiu nario rėmėjo pažymėjimų ir tikrųjų narių aktų įteikimo ceremonijos pradžią. Švento Kazimiero ordino nario rėmėjo pažymėjimas teikiamas Vytautui Balčiūnui. Pažymima, kad Vytautas Balčiūnas Juozo gimęs 1952 metais gegužės 23 dieną Kėdainių rajone yra Švento Kazimiero ordino narys. Pasirašo Švento Kazimiero ordino visusis magistras Henrikas Armoška Eismontas ir Švento Kazimiero ordino kanclerė Virginija Apanavičienė. 2015 metų spalio 4 diena. Kviečiame Vytautą. Nario rėmėjo pažymėjimą atsiimti kviečiame Kazimierą Urboną Kazimiero, gimusi 1962 metų kovo 4 dieną Pasvalio rajone Kidžionių kaime. Pažymėjimas liūdija, kad Kazimieras Urbonas yra Švento Kazimiero ordino narys. Jerestro numeris 15325. Dabar teiksime Švento Kazimiero ordino narystės suteikimo aktus. Švento Kazimiero ordino narystės suteikimo aktas. Švento Kazimiero ordino taryba savo posėdyje įvykusime 2015 metų rugsėjo mėnesio 6 dieną nutarė. Rolanda Aiduka Antano, gimusi 1965 metais kovo mėnesio 11 dieną Vilniaus mieste, priimti į Švento Kazimiero ordiną ir įrašyti į ordino narių knygą. Vilnius. 2015 metai spalio 4 diena. Rejestro numeris 204. Pasirašo didysis magistras Henrikas Armoška Eismontas, kanclerė Virginija Apanavičienė. Fotografuoti kartu. Tikrojo nario narystės aktas
suteikiamas Inesai Ratnikaitei Jurgio, gimusiai 1975 metais, lapkričio mėnesio 23 dieną, Jonavos mieste. Registro numeris 207. Vladislavai Ancevičianiai Vinco, gimusiai 1958 metais, rugsėjo mėnesio 8 dieną, Joniškio rajone, Stoniūnų kaime. Priimti Švento Kazimiero ordiną ir įrašyti ordino narių knygoje. Registro numeris 208. Gimusi 1965 metais, rugpjūčio mėnesio 21 dieną, Kėdainių mieste. Registro numeris 209. Kviečiame Antaną Lukošaitį Antano, gimusi 1951 metais sausio mėnesio 5 dieną, Kelmės rajone, Adaušiškės kaime. Registro numeris 210. Vytautui Gogaičiui Vytauto, gimusiam 1950 metais, Liepos mėnesio 10 dieną, Klaipėdos mieste. Registro numeris 220. Kviečiame Aidą Butkienę Vytauto, gimusią 1968 metais, sausio mėnesio 13 dieną, Kėdainių mieste. Registro numeris 221. Gimusiam 1967 metais, balandžio mėnesio 1 dieną, Palangos mieste. Registro numeris 222. Kviečiame Liudą Tauginą Petro. Gimusi 1960 metais, sausio mėnesio 9 dieną, Kėdainių mieste. Registro numeris 223. Kviečiame Violetą Buterlevičienę Broniaus, gimusią 1961 metais, balandžio mėnesio 2 dieną, Utenos mieste. Registro numeris 224.
Švento Kazimiero ordino tikrojo nario narystės suteikimo aktas teikiamas Vidmantui Tamošiūnui Danieliaus, gimusiam 1947 metais sausio mėnesio 8 dieną Kupiškio rajone Simonyse. Registro numeris 220. Kviečiame Violetą Pikštienę, Nikodemo Algirdo, gimusią 1959 metais, gegužės mėnesio 4 dieną, Šilutės rajone, Jonaičiuose, registro numeris 170. Kovo mėnesio 30 dieną Biržų rajone Kučgalio kaime. Registro numeris 195. Skelbime Švento Kazimiero ordino riterio ir damų titulų ir regalijų įteikimo pradžią. Kviečiame damą Klarą Klaudiją Sakalauskę Papą. Švento Kazimiero ordino 15 metų rugsėjo 9 dienos magistro dekretų numeris 79 Lietuvos Respublikos sostinė Vilniuje Klarai Klaudijai Sakalauskienei Spato suteikti Švento Kazimiero ordino damos titulo, įteikti regalijas ir įrašyti į ordino riterių garbės knygą. Registro numeris 34. Pasirašo Švento Kazimiero ordino didysis magistras Henrikas Armoška Eismontas. Vyvere, ponu, pacientu.
visiems. Kviečiame damą ordino kanclerę Virginiją Apanavičienę Alfredo. Aktas Švento Kazimiero ordino 15 metų rugsėjo mėnesio dienos didžiojo magistro dekreto numeris 79 Lietuvos Respublikos sostinė Vilniuje Virginijai Apanavičienei Alfredo suteikti Švento Kazimiero ordino damos titulą, įteikti regalijas ir įrašyti į ordino riterio garbės knygą rejestro numeris 35 pasirašo didysis magistras Henrikas Armoška Eismontas. Vivere, bonum, patientum. Pradžiai paprašyti jūsų atsistoti.
ir tylos minutę pagerbti tų, kurių su mumis dabar nėra. Mūsų sesių ir brolio, Konstantino, Alberto, ponios Aldonos, ponios Tesos ir be abejo Edvardo Jono. Šiandien yra šventė. Šiandien mes švenčiame Karalaičio Lietuvos šventojo Švento Kazimiero gimimo sukaktį. Tai yra diena, kuri kiekvienam Švento Kazimiero ordino nariui širdy yra šventė. Taip turėtų būti kiekvienam lietuviu. Turime unikalų šventąjį iš dinastijos iš Gediminaičių dinastijos, iš valdovų giminės, jauną simbolį šiandien. Simbolį vertybės, kilnumo, skaistybės, galų galę valstybingumo ir krikščioniškos moralės. Noriu pasveikinti šiandien visus naujus narius, kurie drąsiai, nebijodami nieko, priėmė priesaiką prie mūsų šventojo kapo. Prisijungėte prie ordino šeimos. Šiandien pamoksle skambėjo daug gražių ir tvirtų minčių apie šeimą. Ordinas yra dar viena šeima, kur mes galime rasti vienas kitą. Sunkiu akimirku, visi žinome, yra, buvo ir dar bus toks gyvenimas. Taip maža šiais laikais atjautos, paguodos ir tikėjimo kitų žmogumų. Ko aš norėčiau labiausiai jums palinkėti šiandien? Tai yra ne tik tikėti savimi, tikėti Dievą, bet tikėti ir kiekvienu sutiktų žmogumu, matyti jame visų pirma gerą pusę. Tai nėra lengva, reikia šiek tiek naivumo ir drąsos. To linkiu kiekvienam kasdien gyvenime ir jūsų šeimoms taip pat. Šilumos, vertybės, stiprybės, Dievų metų. Telaimina Jūs viešpaties palaimą ir švento Kazimiero globą. Pratesti mūsų iškilmę kviečiu švento Kazimiero ordino didįjį magistrą Romoje, princą Filipą Mariją Pelegrinį, Maltos ordino baroną, Švento Kazimiero ordino riterį Paulo Kovro. Grazie al cuore e spero di vedervi prossimamente per molto tempo. Grazie. Pricas Filipo Marija Pelegrini sako, kad yra sujaudintas būti čia. Jam labai gera būti čia kiekvienais metais. Ir jisai linki visiems Švento Kazimiero ordino, tiek Lietuvoje, tiek Italijoje, sesėms ir broliams,
ramybės, Švento Kazimiero palaimos ir labai tikisi, kad čia pasimatys dar tą kartą su jumis. Cari fratelli e sorelle di San Casimiro di Lituania, noi dell'Ordine di San Casimiro di Roma siamo molto felici e onorati di essere con voi qui ogni anno. Sveiki, sesės ir broliai. Mes kiekvienais metais esame pagerbti buvimo čia. Ačiū jums už tai. La fratellanza che ci accomuna e la forza che San Casimiro è in grado di darci ci darà la possibilità per sempre di aiutare i nostri fratelli bisognosi. Yra nuostabus dalykas šita Švento Kazimiero vienijama brolybė, kuri leidžia mums nuveikti daug gražių darbų. Lunga vita ai cavalieri di San Casimiro, viva San Casimiro! Linkiu ilgų metų Švento Kazimiero riteriams ir damams ir Švento Kazimiero ordinui, tegyvuoja jis. Kad daugiausiai dirbantis, besistengiantis ir turintis ką duoti, žmonės stoja į Švento Kazimiero ordiną, tuo dalinasi su aplinkiniais. Ir iškiliausiai mūsų nariai tampa ne tik Lietuvos Švento Kazimiero ordino, bet ir Italijos Švento Kazimiero ordino neeiliniais nariais. Tai mūsų abipusis bendradarbiavimas ir tarptautinė partnerystė. Šiandien aš kviečiu ir labai tuo džiaugiuosi mūsų ordino damą, gerbiamą Loretą Bartkevičiūtę Valienę, priimti Romos Italijos Švento Kazimiero ordino damos titulo aktą. Dar nuotrauką. Mūsų pirmai iškilmių dalį ir teinti pabaigą norėčiau paklausti, gal kas norės pasisakyti. Jeigu ne, tada prašom bendrai nuotraukai, o po šios nuotraukos fotografavimas kviečiame mūsų į koncertą gyventi dar ant gerą. Gerai, dar kartelį. Žiūrėjimo, ne, šypsimas.
Dar kartą, žiūrim, šypsim. Gerai, dar kartą. Sekundėlę. Žiūrim, ne, šypsim. Dar kartą, dar kartą. Dar kartą. Dar kartą. Ir dabar porą kadrų iš viršaus, kadangi jūs vis tiek išsistotate. Dėmesio. Magistro darbų gynimo komisijos daktaro disertacijų gynimo tarybų narių ir oponentų bei rehabilitacijos komitetų narių. Jo daugelis knygų kitų publikacijų yra nepamainoma studijų medžiaga. Vytenis Rinkus, trečios kartos dailininkas, pamėgęs akvarelę. Jo tapybos darbai plačiai pasklidę. 20 knygų, 2000 publikacijų. Jų autorius Vytenis Rinkus ne tik mokslininkas, menotyrininkas, bet ir žurnalistas, istorikas, prisidėjęs prie Venclauskų šeimos dokumentinės ekspozicijos atkūrimo Šiaulių muziejuje. Istorinių spaudinių kolekcijų sudarytojas. Už mokslinę kultūrinę veiklą apdovanotas Jono Basanavičiaus ir kitomis premijomis. Kviečiame Vytenį Rinkų, teikiame Švento Kazimiero garbės medalį. Gerbiamoji Švento Kazimiero ordino vadovybė, susirinkusieji svečiai iš užsienio. Šitą apdovanojimą aš ne visai drįsčiau priimti savo. Skaitau, kad jo pažymima visų mūsų Lietuvos žmonių gyvenimas ir darbas Lietuvai. Tų žmonių, kurie kovojo, kurie vargo tremtyje, vargo lageriuose, visų tų, kurie kovojo ir kurie išlaikė krikščioniškąją Lietuvą. Ir toje Lietuvoje visada buvo vizija. Vizija Lietuvos pasiremant didžiaisiais mūsų kunigaikščiais, tokiais kaip Mindaugas ar Vytautas ir be abejo tokiais kaip Šventas Kazimieras, kurių vizija visada buvo galvoje, ko mes galime pasidėti prie jo kurtos Lietuvos. Ir šiandien mes galime pasidžiaugti, kad Lietuva laisva ir kad mūsų visų užduotis yra jai dirbti ir
nugalėti tas kliūtis, tos svarbus, kurie mums pasitaiko kelyje. Aš tikiu, kad visi mes čia susirinkusieji turime tą didžiąją Lietuvos viziją, kurią kuriant mums ir padeda visi mūsų praeities didvyriai, tame tarpe ir Švento Kazimiero gyvenimas ir pavyzdys. Ačiū. Išėjus iš Šiaulių pėsčiųjų bulvarą, sutiksi profesorių Maslerį energingai traukiantį bulvaro. Jis tarsi vienas Šiaulių miesto kultūrinės energijos simbolių. Oficialiai 557 metų švietimo Kazimiero šventą 30 metais įkūrė Remigijus Adomaitis. Tai tapo dainavimo mokykla. Na ir jie dainuoja visame pasaulyje. Aš negalėčiau čia išvardinti, nes tai būtų keli puslapiai jų dalyvavimo įvairiuose festivaliuose ir apdovanojimų. Taigi jūs tiesiog internete viską surasite. Šiandien pasiklausę koncerto, manau, iš tikrųjų norėsit viską sužinoti. Taigi prezidentų padėkos, garbės rankos. Thank you.
kunigaikščio Margirio